Pertraukų metu iš jūsų burnos girdėjau keiksmažodžius. Ir ką norėčiau šiuo klausimu pasakyti? Tai, kad keiktis blogai, visi žino, taip? Kitaip keiksmažodžiai vadinami kaip? Bloga nedėkinga kalba, nedariami žodžiai. Jums reikia tai žinoti, jeigu jūs ir toliau planuojate keiktis arba klausytis keiksmažodžių. Nes pats žmogus nenusteps, jei kažkas aplinkui jį daro, tai ir leidžia jam tai daryti. Jūs girdėjote, buvo Černobylio avarija. Kas ten įvyko, prisimenate? Atominė elektrinė susprogo ir 30 km atstumu iš zonos išvežė visus. Išvežė visus gyventojus dėl ko? Dėl radiacijos. Kas yra radiacija, žinote? Taigi, radiacija, žmonės išvežė, bet ten užvežė likvidatorius, tie, kurie užsiminėjo likvidaciją. Ir ten atvažiavo plėšikai. Kas tokie plėšikai, žinote? Plėšikai tai žmonės, kurie naudodamiesi kitų skausmų išnešinėjo jų daiktus. Tarp plėšikų buvo čigonai. Čigonai užvažiuodavo į tuos paliktus kaimus, miestus, eidavo į butus, o tuos, ką išvežė iš užterštos zonos, juos išveždavo tik su dokumentais. Galima buvo imti tik dokumentus ir viskas. Nieko daugiau negalima buvo imti, viskas buvo užkrėsta. Štai čigonai žaidavo, imdavo televizorius, kilimus, visą tai kraudavo į automobilius. Likvidatoriai jiems sakė, vyručiai, ką darote? Jūs ką, nesveiki? Čia radiacija. Nieko iš to negalima imti. Jūs numirsite. Jie sako, kokia radiacija, ką čia mums protą pudrinate? Aš nieko nejaučiu, viskas gerai. Jie dėjo į mašinas brangius daiktus, išvežinėjo, netikėjo likvidatoriais. Po kelių metų čigonai pradėjo išmirinėti. Jie suprato, kad tai radiacija. Tačiau buvo jau per vėlų. Tai keiksmažodžiai, tai lygiai tokia pati energija, kaip radiacija, dar blogesnė. Ji dar labiau nepastebimesnė nei radiacija. Tačiau ji greuna ir jos jėga yra, niekšybė yra tame, kad tai nepastebima iš karto. Ir įdomiausias dalykas, kad kai žmogus keikiasi, tai žodžiai, kuriuos jis taria, ką jie įprastai reiškia? Lytinius organus. Tai būtent šie organai pas žmogų, kuris taria tuos žodžius, ir pas žmogų, kuris girdi tuos žodžius, yra naikinami stipriausiai. Todėl, jeigu jūs nenorite tokių sunaikinimų, aš siūlau jums nebūti neišsilavinusiais čigonais, o priimti šią informaciją ir atsisakyti nuo keiksmažodžių.